vietą, pas, tiesiog pusk. Atleiskim. Anot Baumano, šiandien mes visi esame vartotojai, vartotojiškoje visuomenėje. Vartotojų visuomenė yra rinkos visuomenė, kurioje kiekvienas iš mūsų tuo pat metu esame ir pirkėjai, ir prekės. Vartotojiškumas yra simbolinių gėrybių gamyba, platimas, troškimas, įsigijimas ir naudojimas. Nūnai vyksta sparti visuomenės McDonaldizacija ir akropolizacija. Vartojimo gėrybės šiandien nebėra vien objektai. Vartotojai tose gėrybėse mato save. Baumanas ne tik nori parodyti, kad vartotojiškumas tapo visapimančių socialinės realybės faktu, bet kad tai tapo mūsų gyvenimo būdu. Vartojimas šiandien jau nebėra vien pasirinkimas. Vartoti tapo prievolė. Nevartojantieji, kaip mat, atsiduria visuomenės psichosocialinėme užribyje ir yra stigmatizuojami. Laisvo pasirinkimo nėra. Nebent pasirinkimu laikytume pasirinkimą tarp McDonald'o ar Hesburgerio, Bitės ar Omnitel, Nike ar Adidas, atostogų Egipte ar Turkijoje ir panašiai. Kitaip tariant, galime pasirinkti, ką vartoti, o ne ar vartoti. Baumanas liberalų iššūkį laisvė rinktis papildo tardamas, kad šiandien esame laisvi rinktis vartoti. Tomo Kavaliausko žodžiais tariant, vargu ar galima kalbėti apie laisvę, jei dirbama tam, kad vartotum, o visi vartoja tam, kad reiktų vėl visko prigaminti. Jei kitaip tariant, gyvenama voverės rate. Pasirinkimo iliuzija sukuria prekinę begalybę ir nuolat atsinaujinantis pasitenkinimo malonumo jausmas. Nors pasitenkinimas yra momentinis, tačiau tokių momentų mūsų kasdienybėje itin gausu. Todėl įsivaizduojame nuolat gyvena malonų gyvenimą. Malonumas yra visą laiką gaminamas ir perkūrimas. Nuotaikingi holivudiniai filmai, malonios ausiai dainos mus vis nukelia į menamą aukso amžių, kuris arba jau buvo, arba dar bus. Brandžiojoje modernybėje dar buvo ryški perskyra tarp homo faber, dirbantis žmogus, ir homo ludens, žaidžiantis žmogus. O likvidžioje modernybėje abu šie dėmenys susijungė, o gal išsitrynė, ir tapo homo consumens, vartojantis žmogus. Dar vienas ryškus skirtumas tarp šių modernybių yra tas, brandžiojoje modernybėje pagrindinis klausimas daugelių žmonių buvo, kaip išgyventi su mažesnėmis santaupomis. O likvidžioje modernybėje mums kelia nerimą klausimas, ką daryti su visu šiuo pertekliu. Juk šiandien gyvename begalinių pasirinkimų epochoje. Vartojimo malonumas nėra visur vienodas. Vienas dalykas yra užsisakyti prekį internetu ar per specialų televizijos kanalą. O visai kas kita – pačiam apsilankyti hipermarkete, pačiam išsirinkti, žvalgytis, pačiam skaičiuoti pinigus, patirti visą tai kaip įvykį. Vis sparčiau populiarėjantis buvimas prekių imperijose leidžia Baumanui daryti išvadą, kaip vartojimas tapo gyvenimo būdu. Anot Baumano, vartojimas daro gyvenimą apčiuopiamesnį, jį daiktinį. Vartojimas leidžia padaryti savo individualybę matomą. Tuo metu nesvarbu, kad tai yra paviršinė. Ir tiesą sakant, beveik nieko nesiskiria nuo kitų tapatybių. Nuolatinis apsipirkimas susijęs su nuolatiniu individu noru transformuoti save. Likvidžioje modernybėje, nelikus patvarumo,
ir stabilumo, individui darosi baugu nespėti vis greitėjantį laiko traukinį. Todėl vartojimo apimtis autotransformacijos tempas vis tik auga. Vartojimo kultūros suklestėjimas smarkiai prisideda prie viešosios sferos sunykimo. Šiuolaikiniai vartotojai nėra nei nepriklausomi mąstantys individai, nei politiškai sąmoningi piliečiai, o veikiau verkaujantys šunys. Pripratę apsipirkinėti ir pernelyg užsiėmę vartojimu, kad vargintų save politinių klausimų refleksija. Jau nekalbant apie politinį dalyvavimą. Tony Blackshaw žodžiais tariant, šiuolaikinių vartotojų protai siekia netoliau nei vakardieną. Baumanas pažymi, jog vartotojo įgūdžiai auga kartu su pilietiniu impotencija. Vartotojo įgūdžių brandulį sudaro asmeniški sprendimai visuomeniškų problemų akivaizdoje. Pavyzdžiui, brandolinio pavojaus atveju vartotojas suras slėptuvę tik savo šeimai ar tarkime geriamojo vandens užterštumo atveju vien sau ir savo šeimai nupirks patikimo vandens butelį. Bernardinai LT. Simas Čeliutka. Zigmunto Baumano vartotojiškumo teorijos profilis. Ištraukos.